Labas maisto mylėtojai! Šiandien gaminti savo mėgstamiausią baltą padažą, kuris tinka ant kievo kotleto, žemaičių blynų, didžkukulių, šnicelio ir ant daugelio kitų lietuviškų patiekalų. Šis padažas man patinka tuom, kad yra skanus ir lengvai pagaminamas, todėl noriu pasidalinti juos su jumis. Taigi, šiam padažui jums reikės 100 g sviesto, 4 dideli valgomi šaukštai grietinės, 250 ml pieno, 1 didelis valgomas šaukštas miltų, 200 ml vandens, 3 valgomi šaukštai aliejaus, žipsnelis juodųjų maltų pipirų, 1 arbatinis šaukštelis druskos. Bet pipirų ir druskos galima dėti ir daugiau, kiekvienas pagal savo skonį. Pirmiausiai, pilsime vandenį ant miltų ir gerai išsiplaksime šakute. Miltų plakinys jau paruoštas, dabar galime dėti sviesto gabaliuką į puodą, berti druską ir pipirus ir supilti aliejų. Tuomet, kai viskas ištirps ant viryklės, sudėsime grietinę ir gerai viską išmaišysime. Dabar supilame visą pieną ir pašilysime ant viryklės apie 1 minutę. Tada supilsime miltų plakinį ir maišome visą laiką, kad nesusidarytų gumuliukai ir kad gražiai sutirštėtų padažas. Prenumeruokit šį kanalą ir nepraleisite mano naujo video, kuris pasirodys jau šį šeštadienį ir jame parodys, kaip įsikepti kievo kotletą ir būtent šį baltą padažą mes pilsime ant jo.